Karštai su TV3 LT pristato. Chaosas dėl galimybių paso. Ar vienų noras pramogauti atsveria kitų būtinybę apsipirkti? Šiam momentui mes ruošiamės tam kitam scenarijui, kad mes neįleisime į parduotuvę. Tikrai bus žmonių, kurie ras tas spragas ir galėsim mes pasinaudoti. Nes aš atsidursiu su antivakseriais vienoj gretai. Pirmadienį 19:30 per TV3.